Na, gal sakyčiau, džiugina tik tai, kad laimėjom, pergalė yra pergalė. Neblogai gal gynėmės, taip pasakyčiau, nes klampiai ir padėjimai buvo neblogi. Buvo, sakykime, buvo momentų, kai turėjom problemų gynyboje, bet visumoje tai tą, ką ruošėmės, viskas kaip ir suveikė. Na, puolimas nebuvo toks, kokį norėčiau matyti, ypač stringa pataikymas. Ir tie procentai nėra geri, bet, na, kaip sakysim, reikia džiaugtis kažkuo, džiaugiuosi pergalę. Bet tą pataikymą Adas Šuškevičius 1 iš 7 tritaškių, Vitalijus Kuzys 1 iš 7 ir Achmadas Kevaras 1 iš 9. Jeigu Adas Šuškevičius netaiklus tritaškiai kaip yra retenybė, tai Vitalijus Kuzys ir Achmadas Kevaras dažnai atakavo ir dažnai prametė. Ar norėtumėt mažesnių skaičių, ar ypatingai kalbant apie Kevarą, jūs jį raginate mesti prieš varžovų rizikas? Na, norėčiau mažesnių skaičių. Ir norėčiau truputėlį geresnių sprendimų, ypač ketvirtam ketvirtį, kai sunkiai sekėsi ir varžovai provokuoja tuos metimus ir mes tai provokacijai pasiduodam. Atakuojam 10 sekundėje, ko nereikėtų daryti, jei tai būtų galas puolimo, sakykime 20 sekundė, tai dar yra suprantama, bet nenorėčiau matyti tokių metimų pradžioje atakos. Netikrius metimus kompensavote labai gera kova po krepšių varžovų, 15 palimėt kovotų kamuolių, nors dažnai tai būdavo jūsų problema. Ar šiandien jau buvote patenkintos savo auklėtinių fiziškumų? Na, galvočiau, mes galėtume kur kas pagerinti bendrą atkovotų kamuolių skaičių, nes šiandieną mes pralaimėjom vis tiek atkovotus kamuolius su geresniu pataikymu. Bet iš tiesų, tai aš manau, kad Vitalijus Kozys prisijungė, jis šiandien mums nežaidė pusantro mėnesio. Jisai, na, nežiūrint į tai, kad gal, sakykime, turėjo problemų su pataikymu, bet žaidė puikiai, duoda tą energiją gynyboj, paėmė 7 kamuolius, jis, sakysim, toksai juodas arkliukas, kur užkaišo tas skylės, kur komanda suklysta. Tai aš manau, kad jo tas intensyvumas ir energija mums davė tą impulsą, kad puolime mes atkovojom 15 kamuolių. Atrodo, palangos suaktyvinate savo gynybą, dažnai pick and roll'ose naudojate step-out'ą. Kiek tai pasiteisino? Na, galvočiau gal viena iš problemų pataikymo, nes tikrai ginamės aktyviai, ginamės 40 minučių pilna aikštė, tą, ką noriu matyti. Bet matyt, žaidėjus vargina tokia agresyvi, aktyvi gynyba ir ko pasakoju, mes turim problemų su puolime su įmestais, tiek tritaškais, tiek dvitaškais, bet aš nematau kito kelio, ką mes turėtume žaisti, nes, sakysim, yra, na, tas agresyvumas mums turi duoti kažkada tuos vaisius, nes mes treniravomės ir prieš sezoną ir pradžioj sezono aktyviai daug, kad galėtume iškentėti tą nuovargį, skausmą, kaip aš sakau. Na, pakol kas mes tą kenčiame, aš galvoju, jeigu mes tuo keliu eisim, pataikymas turėtų pagerėti, tada bus visai neblogai. Kristupas Žemaitis puikiai ėjo į mačą, bet atrodė po pertraukos pajuto diskomfortą, peties ir tiek, ar aišku, kas jam nutiko? Na, išsisuko petį, bet nebuvo, nes paklausiau likus 5 minutėm, ar gali žaisti, sakė gali, bet man neprireikė juos, ilgiau sėdėjo ant suolo, neprireikė, bet tikiuosi, kad viskas gerai. Juanas Gomesas Deliano vis dar laukia savo debiuto LKL, kaip jums sekasi treniruotis ir ko trūksta, kad galėtų duoti nuoširdžių minučių pozicinėje lygoje? Aš galvoju, kad jam trūksta, kad komandos draugai padėtų su rezultato skirtumo rungtynėse, nes man prie lygaus rezultato jisai atvyko 2 mėnesiais vėliau į mūsų komandą. Mes neturim tiek laiko jį treniruoti tiek gynybos, tiek puolimo. Ir mums reikia truputėlį taškų, sakykime, tos persvaros, kad aš jį galėčiau parizikuoti, paleisti pradžioj, gal sakyčiau, to vadinamo šiukšinio laiko, kur galas rungtynių dėja. Šiuo metu esame ne pačios geriausios formos. Žaidžiame taip, kad nenoriu rizikuoti vieno žaidėjo įtraukimo į rotaciją į komandos rezultatų. Todėl šiuo metu leisti aikštelę, kadangi dar ir asmeniškai nelabai jį pažįstu, neturėjau nematęs, kaip jisai žaidžia, ką gali, kaip vienas draugiškas mačiau rungtynės ir tiek. Na, bet jisai yra mūsų komandui, treniruojasi gerai ir laukia savo šansų. Jau ilgą laiką laukite papildymo priekinė linija, kokia čia situacija, galbūt artimiausiu metu galima tikėtis gerų žinių. Tam pačiam lygyje laukime. Treneris, sveiki, sugrįžę į LKL oficialiai. Koks jausmas, ar buvo kažkoks jaudulys papildomas prieš mačą?
Ne, sakyčiau, toks pat kaip visada. Tas toks varžybinis jaudulys, kuris na, visada yra iki švilpuko. Šiandien išmetė 20 tritaškių, tai yra gerokai mažiau, negu tai komanda darydavo iki šiol. Ar tai vienas iš jūsų norimų pakeitimų? Nesakyčiau, nebūtinai. Tai nėra... Šiai dienai mes dar negalim per daug koncentruotis į kažkokias taktinės labai detalės, todėl kad mes turim pirmiausia išspręsti pastangos, energijos ir to tokio kovojimo aikštelė kiekvienam centimetre klausimą. Nes jeigu to nėra, tai visos taktikos jos, na, visiškai apie nieką. Doko Šalčius šiandien buvo maitinamas kamuoliais, bet didžioji dalis jo metimų baigėsi toliau nuo krepšio. Ar tokia ir buvo idėja atakuoti? Ne, aš norėčiau, kad jis labiau žaistų kontaktį, labiau nugarą. Nesugebėjom paduoti kamuolio ten, kur reikia, jis nesugebėjo užsimti pozicijos, nesugebėjo mažiukai laiku įvertinti situaciją, sakykim taip. Norėjosi, kad jisai arčiau krepšio daugiau žaistų. Šiandien 22 klaidos, ar tai daugiau varžovų gynybos nuopelnas, ar daugiau vienas tarpusavio nesusipratimų? Gal sakyčiau, abudu. Agresyvi gynyba ir toks, na, taimingo pametimas tokiu atveju. Krepšinį labai svarbu tai. Brendonas Braunas trečiame kelnėje patyrė traumą. Gal jūs žinote, kiek tai rimta gali būti? Panašu, kad nieko rimto. Labai tikiuosi, kad jau trečiadienį turėsim jį. O Jaylen'o Washingtono kada sugrįžimo laukite? Nežinom dar. Kaip sakyti, žiūrim situaciją kiekvieną dieną, kaip jisai jaučiasi. Kokie apskritai psichologinė būsena radote komandą po tiek pralaimėjimų ir kiek yra sunku atgaivinti visą? Na, sunkioj. Sunkioj būsenoj buvo. Toks, na, tikrai jautėsi pralaimėjimų našta, vadinkim taip. Ir labai svarbu yra, na, niekada nepasiduot krepšinio aikštelėje. Ar tai bus žinai, long run, sezono atžvilgiu, ar tai yra rungtynių atžvilgiu. Tik nuleisi rankas. Tai čia mūsų vienas iš pirmų užduočių ir visą laiką išlaikyti aukštą energiją, žaisti, kovoti. Ir manau, kad šitoje vietoje šiandien mes dėjom mažą žingsnelį į priekį.